Na, taigi, sveiki visi, su jumis aš Ignas ir šiandien darau mėgstamiausių youtuberių antrą dalį. Tai ir pradėsiu nuo visiems gerai žinomo žmogaus, tai yra Vėjavaikis. Pas Vėjavaikį tų žaidimų yra nežinau kiek, labai daug. Aš kiek žiūriu Vėjavaikį, tai pas jį tiek daug žaidimų. Yra ir vlogai, geimonė. Tai va. Nu ir žaidžia ir Minecraft'ą labai daug kas žaidžia. Net negalėčiau išvardinti visų žaidimų, ką jisai filmuoja. Aš net nežinau, net neatsimenu, kiek jisai filmuoja. Jau daug, 6 metus ar kiek. Ir, per tiek laiko 72 tūkstančių subscriberių užsidirbti yra neblogai. Visai. O dabar pagrindė kelia jau nebe Minecraft'ą. Viskas yra kitaip, ne taip, kaip pas visus. Va. Čia va žaidimai. Tai kurie, čia youtuberiai. Jisai labai daug ir GTA ir Minecraft'ą. Ir dar tiek. Jisai labai daug visko kelia. Tai einam prie kito. Dar vienas youtuberis tai bus Fobas. Kaip ir Vėjavaikis. Tiktais gal biškį mažiau subscriberių turi ir video mažiau įkėlęs. Bet šiaip tai nuo Vėjavaikio daug ko nesiskiria. Aišku, yra Minecraft'as. Ir pats pagrindė Minecraft'as. Geimonė irgi filmavo. Ir dar kitokių žaidimų. Aišku, GTA, kaip ir kiti. Čia kažkokie lietuvių prikolai, 2001 metai, 2013. Čia kažkokie prikolai. Va, visokiausių. Dar vienas youtuberis, bet jau čia irgi ne žaidimų kanalas. Čia yra daugiau tokių faktų. Top dalykai kanalas vadinasi. Jisai man patinka, nes kai tu pažiūri jo video, kai ne kito žiūrėt, tu nenori kito youtuberio video žiūrėt, tu nori dar daugiau sužinot. Nes čia tu iš tikrųjų daug ko sužinai. Ir geriausi būdai sukčiauti per kontrolinius arba kažkaip. Tai čia jau žinot. Google paslaptys. Daug prikūręs ir labai įdomu. Čia dar kažkoks GTA 541 maža tačiau įspūdinga. Čia kažkas dar. Va. 10 mokslo eksperimentų, kurie galėjo sunaikinti mūsų žemę, man atrodo. Tai vadinasi, nes aš žiūrėjau. Tai va. Ir jisai sukūręs netgi linksmų faktų nemažai. Linksmų faktų. 7 dalis. Ir ir taip toliau, dar čia kažkur 13 faktų apie Halloweeną, faktų apie pimpačkiukus, va, daug 10 ateities automobilių, top 10 faktai mokslininkai. Pas
tai daug labai faktų. Dar vienas youtuberis, tai bus L2 Republic. Jisai subscriberių turi daug, labai daug. 42 tūkstančius. Tai su vaizdo įrašais 303 turi vaizdo įrašais įkeltus. Tai neblogai. Jis Minecraft'o nežaidžia, žaidė daugiau GTA, vlogus, apžvalgas pradėjo daryti. Dažniausiai jeigu žaisdavo GTA, tai GTA lenktynės, tada FIFA žaisdavo. Dar buvo ir video Londone. Apžvalgos, aišku. Challenge'ai visokiausi. Ir pažiūrėjus į jį, jis visai neblogai daro. Dar vienas youtuberis, tai yra Muca Vitūnė. Jis daro visokiausius per Minecraft'o trolus. Dažniausiai arba jį paprenkina. Skywars žaidžia. Kitokius dalykus. Seniausiai dar ten kažkokių dalykų darydavo, žaidžia CSGO. Top 5 prikolai, va. Kiti faktai apie Google. Ir kaip žinote, apie mėlyną banginį, tai žiūrėkit į jo kanalą, jeigu nori pamatyti ten. Jisai pats ten nežaidžia to mėlyno banginio, bet tai tiesiog išbandė, ir sakė, kad užblokuos. Va, kažkur čia turi būti. Atrolinamas. Atsisagau, trolinam. Net. Neblogas kanalas, neblogas. Dar vienas youtuberis ir paskutinis, bet geras visai. Turi subscriberių daug. Arija. Jisai kurdavo, gal dar ir dabar kuria Minecraft'ą. Dar tada dabar ten visokiausius repus, dainas youtuberių. Yra Jcraft, Redvio ir ten kitų youtuberių dainos yra. Gaming setupą padaręs. Va. Gal dar kažkur ras ir dainą. Mano patys pirmieji video netgi sukūręs. Nu, visai neblogas kanalas. Neblogas. Tai vadinasi, ačiū, kad žiūrėjot. Pamirškit like, subscribe. Ir jeigu į komentarus galit, jeigu jūs irgi esate toksai, youtuberis, bet aš gal jūsų nemačiau, tai jeigu galit, parašykit kažkokią live streamų programėlę per telefonus. Būtų visai neblogai ir padaryčiau live streamų. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kito karto. Bye bye. Bye.